Prisilakstei? Prisilaksčiau. Valgyt nori, net akis raipsta. Inga, kur pienas? Išbėgo. Vėl išbėgo? Negalėjai 10 minučių pasaugot? Galėjau, bet pamiršau. Tolkana? Ne, pavalgiau, garbės žodis. Tikrai? Tikrai, tikrai. Kam ta žvakė degini? Mirė. Kas? Ponia Bonasie mirė. Manęs niekas neklausė? Ne. O tu seniai namie? Seniai. Laukiai? Skaičiau tis muškietininkus. Toj knygoj tiek daug žmonių miršta, kad tau ir žvakių pritruks.
buvo? Senis iš 23 būtų. Skundėsi? Ne, jis turėjo skūstis. Aš maniau, kad skundėsi. Darbą atnešė. Prašė perspausdinti. Jis pasirodo eilės rašo. Eilėraščius? Mamyte, kai aš užaugsiu, aš būsiu dar gražesnė, tokia kaip tu, tiesa? Ir mes skrisime toli, toli. Aš šiandien mačiau tokį plakatą. Lėktuvų galima nuskristi toli, toli, kur tik panorėsi. Kvailutė, nuskristi galime, bet kur nuo savęs pabėgsi. O kamgi bėgti? Mes su savim nuskrisim ir mums bus gera. Žmogui atrodo gera ten, kur jo nėra. O laimingam žmogui visur gerai. Pasipuošiai. Taip, pasipuošiau. Aš jau labai seniai laukiu. Tai galim skristi, mes dabar aukštai, aukštai virš baltų debesų, o į žemę sidabrinį žvaigždį skrenta. Mamo, ką reiškia, kai žvaigždį krenta? Svajonės išsipildo. Mamyte, tu tik gulėk ir neatsimerk. Mamyte, tu manai, kad iš tikrųjų skrendam, aš pati viską sugalvojau, mes tik žaidžiam. Nematėt, kur Inga? Inga, tenai apačioj. Inga, ateik. Einu. Nuėsi pas senelę pieno. Neišbarsti kapeikų. Manęs niekas neklausė? Ne. Matai, kiek kapeikų turiu. Užteks ir ledams. Einam kartu pas senelę. Imk. Nebijok. Palak. Ką jūs čia veikia? Ar šitą šuo jūsų? Na? Dėdė, ar šitą šuo jūsų? Ne. Ko jis laukia? Čia šeimininkas nuskendo. Ar seniai? Jau bus kokie 3 mėnesiai.
nauji gyventojai? O, mašina įstrigo. Kaip mes dabar praeisim? Duok, tu nieko nemoki. Žyboklėmis pražys. O kaip jį vadinasi? Diemedis. Aš tau parodysiu, iš kur kojos dyksta. Viską pasakysiu motinai. Ji prakaitų duonos kasnį uždirba, o tu? Ne prakaitų, vis spaudinu mašinėlį. Ir ne vieną kasnį, o daug kasnių. Ir pieną, ir batukus. D'Artagnanas apkabino lavoną. Velnio kažkokia. Inga, stop! Inga, prašau!
Žaidžiam visada gražuoliai išrenka. Tave, nejaugi tu gražiai. Inga, einam žaisti toliau. Aš nebežaisiu. Kodėl? Šiaip savo. Tu žinai, koks jis. Jis rūko, mūsų visą vonę dūmais prasmirdo. Žydės? Kas? Šitos šluotos. Ačiū Dievui, ne. Žinai, vaikeli, kai šluoto prasidės, tai rasa akis išies. Argi tu tiki, kad šluota gali žibuoklėmis žydėti? Thank you.
Gal jūs žinot, kur auga diemedis? Kas? Gal jūs žinot, kur auga diemedis? Ką? Ne, nežinau. Atsiprašau. Čia nėra? O ko tau reikia? Man reikia diemedžio. Diemedžio? Pas mus tokių gėlių nebūna. Tai ne gėlės, o šluota tokia. Na, šluotom tai jau mes neprekiaujam. Tai nepaprasta šluota. Ji žibuoklėmis pražysta. Ot, komikas. Žibuoklės ant šluotos. Turgui paieškok, ten visko būna. Mama nori parduoti Reksą. Kodėl? Ji negali ryte su juo vaikštinėti. Gerai, ateis ryte iš ryto prieš pamokas. Kai aš pasveiksiu, eisime būtų pasivaikščioti. Pasveik, tada pasivaikščiosi ir parūkysi. Tada aš nerūkau. Tai aš einu. Nesijaudink, viskas bus gerai. Aš šiandien mačiau tokį šunį, tokią juodą galvą, trumpomis kreivomis kojomis. Kai vadinasi toks šuo? Duok ramybę, Taksas. Kodėl mes neturime tokio šuns? To betrūko. Gulkis. Šunys labai geri draugai. Ar tau draugų maža? Tas naujas berniukas pasakė, kad aš negraži. Tas berniukas nieko neišmano. Žiūrėk.
Matai? Nieko nematau. O aš matau šluotą, kuri žibuoklėmis pražydo. Svaičiat. Gulkis. Na, gulkis, gulkis. Mama, bet juk yra tokių šluotų, kurios gali žydėti. Mama, o tu ko lauki? Laukiu. Pagaliau tai nesvarbu, laukiu aš ko nors ar ne. Aš tavęs kasdien klausiu, ar niekas nebuvo atėjęs. O tu ir atsakyk. O kas turi ateiti? Tai irgi nesvarbu. Aš tavęs klausiu, o tu atsakyk. O aš ir atsakau. Ir gerai. O dabar miegok. Nu, mamytė, mama. Miegok. Geras. Paim. Prašau. Ko lindyk? Matai, kad jis nieko nevalgo. Matau. Tu sergi? Sergu. Tai tau reikia gulėti? O ką šunimis rūpinsis? Aš buvau pas visus, pašėriau, pavedžiojau. Niekas tavęs neprašė. Thank you.
šunį, na kaipgi taip galima. Oi, ką jos kur galas, ką jis su tave daro, tie žmonės palikt vieną šunį. Toj. A, taip? Geras dėl. Na, eik, eik, dėl. Tuoj gausi paėst. Geras. A, taip. Negražus tavo šuo. Tu pati negraži, pažiūrėk į veidrodį, baidiklį nelaimingą. Beždžionė šlakuota, pamaiva. Kodėl tu ją įžeidėjai? Kodėl tu mergaitę įžeidėjai? Aš pasakiau teisybę. Teisybę. Kartais teisybė būna daug kartesnė už melą. Kartais teisybė sako ir niekšai. Thank you.
jūs čia sėdite? Čia buvo mano namas. Geras namas. Deja nugriovė. Kur? Štai čia. O dykinės nebuvo. Jūs tame gyvenate? Taip. Kai buvo visai mažas. Nejaugi ir jūs buvote mažas? Buvau, labai seniai. Va toksai? Ir toksai. O čia buvo mano kambarys. Kur? Va čia. Ten buvo langas. Čia stovėjo stalas. O čia mano kėdė. Degdavo lempą. Ant sienos kabėjo veidrodis. O čia stovėjo sofa. Sėskis. Kaip įdomu, aš pasisvečiuose. Taip, gyvenimas nuolat keičiasi. Kai užaugsi, suprasi. Gretimam kambarį gyveno mama. Argi jūs turėjot mamą? Ir mama, ir močiutė, ir dar trys seserys. O kur jos dabar? Jos jau mirė. Jos žuvo karo metu. O kaipgi jūs? Likau vienas. Todėl jūs toks piktas, kad jas užmušė? Ne. Aš ne piktas. Aš senas. Pažvelk į dangų. Matai dramblį. Matau, matau. Nu, ar nėra? Inga. Inga, ko slapstaisi? Aš repetuoju. Iš ponios bonas jie lūpų, įskrido todusis ir palėti D'Artagnano lūpas. Keista pjesė mokykloje repetuojat? Tris muškietininkus, ar tu skaitėjai? Taip, kadaise. D'Artagnanas mylėjo ponę Bonasie, o jis žuvo. Ir jeigu jis nebūtų jos mylėjęs, viskas būtų buvę gerai. Ar ne tiesa? Tavo galva pilna visokių niekų. Prisiskaitėjai knygų nepagal savo amžių. O koks mano amžius? Vaikiškas. Mama, aš jau suaugus. Man kartais dar išbėga pienas, bet aš jau labai suaugus. Ir nereikia man meluot. Pažaiskim, gražuolė. Inga, kas tau atsitiko? Gal susirgai? Mato žmogus be lūpų. Eik tu, varlės koja. Aš tarp kitko vardą turiu. Kas tave įžeidė? Eik šalin. Thank you.
čia. Eik. Eik. Man baisu. Nieko tau neatsitiks. Nebijok. Žolė išėjo. Eik, nebijok, aš tavęs palauksiu.
Inga, nori, aš tau gausiu dėmenį? Tikrai, tikrai. Turi. Žirklės. Mano senelis buvo žvalgas. O ką tu šiam darai? Treniruoju karpos spygliuotą vilą. Nori, aš tau parodysiu, kaip karpama vila. O kam? Aš būsiu pasienietis, turėsiu vilkinį šunį. Šuo geriau negu griovis. Būk žmogus, pasakyk, kur auga dėmėtis. O kam tu jis? Labai reikia. Aš tu atiduočiau žirklės. Spėgmintas tau žirklės. Inga, ko tu čia sėdė, einam namo? Negaliu. Kas atsitiko? Laukiu. Ko lauki? Negalbėk taip garsiai. Einam sušalisi. Aš negaliu eiti, aš turiu laukti. Svaičiatoja tu mano.
šiandien aš labai negraži. Ką čia niekus tauški? Nerimtai, aš labai negraži. Bjauri, tiesa. O tu pasižiūrėk į mane, ar aš tau graži? Nežinau. Tau metas žinoti, Inga. Aš negraži, aš tiesiog labai negraži ir nieko čia baisaus. Ne vien gražios būna laimingos. Ir negražios išteka. O ką mums tekėt? Mums ir dviem gera. Mama, ar aš turėjau tėtį? Turėjai. O kur jis dabar? Nežinau. Tai tu iš jau vis lauki laiško? Mama, aš šiandien mačiau šunį. Jo šeimininkas nuskendo, o jis tebe laukia. Ar žmonės laukia, žino, kad nebesugrįš? Laukia, dukrelė. Kartais visą gyvenimą laukia. Laukia ir tikisi. Mama, girdi? Ne. Diemedis dainuoja. Mama, pažaiskim gražuolę. Kad aš nemoku. Nieko aš tave išmokysiu. Tu sėdėk ir klausyk, ką aš tau sakysiu. Tu labai graži. Tau plaukai auksu žyba. Tavo kaklas lyg gulbės. Tavo akis mėlynos kaip jūra. Tavo dantys kaip perlai. Tavo oda atlasinė. Tu graži kaip pasakų karalaitė.